vardas Agnė, aš esu vilnietė, Brasą lankau jau 2 metus ir didžiąją laiko dalį praleidžiu visai kitoj veikloj, nesportuoju, tai dirbu universitete. Aš esu prodekinė, atsakinga už strateginės partnerystės, taip pat esu dėstytoja ir baiginėjau savo disertaciją ekonomikos srity šiuo metu. Kai darai, tai ir darosi, o kai mastai, tai tik mastytas. Tai man labai patiko šitas posakis. Aš kažkaip galvoju, kad žinai, gyvenime mes esam savo likimo tie kalviai ir kiek tu įdedi, tiek tu ir gauni. Man labiausiai patiko turbūt tai, kad kai aš atėjau Brasą, aš čionai nemačiau jokių veidrodžių. Ir supratau, kad galbūt čia toksai sportas ir tikslai keliami šiek tiek kitokie. Tai man labai patiko pati idėja, kad treniruotės yra bendros, kad vyrai, moteris visi treniruojasi kartu, tai man labai labai svarbu yra. Kitas svarbus dalykas, kad mes visi treniruojamės kaip komanda ir labai yra didelis palaikymas ir kad pati CrossFit'o bendruomenė ir ta idėja yra, kad mes būtume tokia komanda, kuri vienas kitą palaiko, kad tu kovotum ir tobulėtum su savimi, kad tu norėtum būti geresnis su savimi vakar ir ta bendruomenė visą palaiko ir tada labai ypatingai po tų workoutų, kada kažkas lieka ir turi jį užbaiginėti paskutinis ir tai, kad visi susirenka ir ploja ir jį palaiko, man atrodo, tai yra labai svarbu. Aš pasakysiu vėl, kaip aš save programuoju. Tokių nėra. Visi vodai yra įkandami, visi vodai turi būti malonus. Nes aš manau, tikras crossfiteris, tai tame vode kiekvienam, kuris yra dar sunkesnis, tai dar daugiau tokio malonumo jaučia. Ir supranta, kad tam tikras sudėtingumas momentinis atneša didelę naudą ir džiaugsmą įveikus tą vodą. Tai, bet jeigu taip konkrečiau, aš tai nemėgstu, kaip ir visi turbūt, tų veiksmų ar vodų, kurie mums sunkiau sekasi. Tai matyti reikėtų atvirkščiai, ne jų vengti, o dar labiau į juos eiti. Tai turbūt būtų koks ir klavimas. Nelabai patinka, bet labai reikalinga, suprantu. Mane nustebino, aš irgi buvau labai klasikinė mergina, ta prasme, kad galvojau, kad jeigu tu kilnosi svorius, jeigu tu turėsi tas jėgos treniruotės, štangas kilnosi, kad tenai tau užaugs didžiuliai raumenys, ne, ir kad tu tiesiog, nežinau, tapsi vyriška. Tai labai tas nustebino, kad tai yra visiškai netiesa. Iš tikrųjų, irgi turbūt čia labai originaliai nebūsiu, dėl to, kad labai motyvuoja treneriai, labai aukšto lygio treneriai, visi čionai, ir aš nebandau pamaloninti, aš tiesiog taip manau, todėl, kad teko lankytis ir sportuoti CrossFit'o klubuose įvairiose pasaulio šalyse, teko dalį laiko gyventi Australijoje ir tenai CrossFit'as irgi turi didžiulę bendruomenę, tai viena iš Jungtinės Amerikos valstijos Australija yra tos šalis, kurios iš tikrųjų užsiminėja CrossFit'u labai aktyviai ir tenai aš nieko panašaus nemačiau. Ir tiesiog, kai aš ateidavau į treniruotės, jis sakydavo, kad matosi, kad tu turi pratmenis dėl tos priežasties, kad tu daug taisyklingiau jau intuityviai darai. Kas reiškia, tu daugybę kartų pakartojai tos veiksmus, koregavai, tobulėjai ir tiesiog tai jau intuityviai jaučiasi. To nebėra jau sąmoningo veiksmo, jau yra toks intuityvus. Tai aš gavau tokį komplimentą iš ten dirbančių trenerių ir tai man buvo, sakykime, akivaizdžiausias komplimentas mūsų treneriams. Nors ir esu vyriausia, kas yra logiška, savo amžiumi, ne? Tai yra mano, dabar aš esu vyriausia, bet mano fizinė būklė, aš sakyčiau, yra geriausia per visą mano gyvenimą. Sangokas. Čia tinka sangokas? Sangokas, tegul.